Taigi atvarėm E30 pas repolishing. Šiek tiek padaryti korekcijų, nes ypač ant kapoto yra tokių ten visokių špaklių susėdimų ir panašiai. Tai nežinau, trumpai gal nupasakotum, koks čia procesas vyks. Tai pradėsim pradžiai nuo smalų apsivalymų, nuo visų plastikų apsiklijavimų. Ir ką bandysim poliruoti. Aišku, su kapoto situacija tikrai nekokia. Žadėti kažko labai daug gero negaliu. O visą kitą kaip ir gerai ir po visų darbų padengsim keramiką. Liuks, susimatysim rytoj. Na va, nauja diena. Atsiimam E30. Visas supoliruotas, iščiuštintas, išjuodintas, padengtas keramika. Tai žodžiu, eksploatuosime toliau. Keičiame 30 tepaliukus, čia nežinau, 2 sezonai, aišku, nedaug čia tų kilometrų, bet jie tokie buvo, kur biški spaudimo visokio, nes čia mapinom gal 2 kartų ant stendo ar kiek ir, na, esmė, kad benzu, etanoliu ir kad čia garinom mes jį normaliai apkrovom nesveikom biški kartais. Ne, mano žėdė ten biški važiavom irgi, esmė, kad aš čia magnetuką užsidėjęs, tiksliau įsidėjęs į karterio varžtą, nes šiandien tas kiaurasis varžtas, tai tiesiog pragrėžiau skylę pagal magnetą, įpresavau ir vagaunasi su magnetuku. Ten pačio galiuku, kaip matom, vos kažkas yra išplatėję, tai čia reiškia yra tiek metalo drožlių, tiksliau net ne drožlių, o čia tiesiog darbo dalykas, nu tiesiog natūralus darbas, nes bet kokiu atveju variklis dirbant dylą. Jeigu toks nudilimas yra čia per visą laiką, tai, nu, faktas, kad jau jisai senai yra prisidirbęs po apkatkių ir panašiai čia, nu, bet po tokio abjūzo tikėjausi gal ir daugiau aš jų, nu, nebūtų blogai, jeigu ir daugiau būtų, tiesiog apaugę. Viską dugne persižiūrėjom, tai viskas čia yra labai gražu ir su varikliu, ir su dėžė, ir su viskuo. Absoliučiai 0 skyšių nuotekių kažkokių tais, dugnas irgi viskas ok, visos skylės dugne, nu, tos ertmės yra drėgnos nuo ML-o, nu, šiek tiek čia jau pasausėja, tai reiškia reiks atnaujinti biškį ir bet kokiu atveju atnaujinsim, kas liečia su slenkščiais dalykus, nes reikės čia dar tą dalyką, kur nuo pat pradžių neprisiruošiu prieiti. Pavirint šitą siūlę, jinai tokia va, turi įtrūkimą, nežinau kaip čia matosi, kad būtų tiesiog tvirto ir niekad čia nesugalvotų judėjimai kažkokie vykti ir rūdėjimai kažkada. Tuo labiau, kad mes uždengsim šitą vietą su slenkščiu plastikiniu edition vadinamu. Beje, nusipirkom tiem slenkščiam visus tvirtinimus. Tai esmė, kad visus fiksatorius originalius slenkščių nusipirkau, kurių čia tik tai reikia montavimui. Tai bus gražūs lenkstukai ir visas, kas liečia kėbulą, pilnas, sakykime, body kitas. Gale jokios jono nebus, nedėsiu kol kas, nes nežinau ką ir žodžiu. Viskas atrodys, manau, ir taip gerai. Tai uždarysim šitą klausimą realiai jau pagaliau. Dar visai būtų šiaip gerai nukaut greičių dėžę. Šviežesnę kažkokią tais ir ją persirinkt, manau, prieš dedant, nes tiesiog šita tokia caksi-baksi, jinai ten visokie garsiukai. Čia, žodžiu, 2 litrio dizelio, E6, 6 bėgių. Man atrodo, ir E90, E81 ten ėjo irgi jos. Šiaip, jeigu kas turit, tai gal ir nusekčiau. Kas čia dar geresnio, blogesnio? Nu, šiaip viskas gerai. Ai, sakiau, atraminius guolius, ten tie viršui, kur yra. Tai, manau, pabandysim pritaikyti nuo E36 M-kio. Jie yra išcentriniai, tai vieną skylę, man atrodo, galimai tiksliau, vieną skylę reikės pragręžti tik tais ir tada turėsim tą patį kasterį, viską čia supranti, visus advantages šitų reguliuojamų, tik tai, kad bus minkštumo to, kai išsiskleidžia amortikas pats iki pat galo. Nes dabar tie tokie dzing, dzing, tring, tring būna, kai per tokias staigias duobukes pravažiuojam. Kažkaip, nu, esmė, kad aš manau, kad amortikas išsiskleidžia iki galo ir gaunasi, kad kadangi kietas yra dabar tas atraminis virštinis, tai gaunasi binkšt, toksai staigus smūgis. O šiaip tai jo, šiaip tai kailais patenkintas, smagiai jie čia puikiai veikia. Nėra minkščiausi, bet tikrai nėra kiečiausi ir tuo labiau, kad jie veikia puikiai. Ta prasme, ten per didesnį nelygumą pravažiavus nevyksta kažkokios supynės nesąmonės. Išmetimas visas, atrodo, po mūsų visų modų viskas čia gerai, viskas veikia, šiai viskas vietose, nieks atrodo nešneka, neprakiuria, neįtrūkia nieko. Nu, iš tikro, yra toks mikro mano įtarimas, kad kažkur kolektorius jau beveik nuo pat pradžių surinkimo yra kiauras. Arba jisai nėra kiauras, o praleidžia ten, kur prie galvutės prisisuka. Nors čia žiūrint, tai vat, nu, nesimato pajodavimų, nes dažniausiai tokiu atveju matosi pajodavimai. Čia jų kaip ir nėra. Aišku, čia yra biški rimtesnis šitas mano kolektorius. Nu, tipo, tas flanšas, jisai yra storesnis, man atrodo. Ir jisai yra sujungtas, nu, visi cilindrai sujungti. Kaip matau, ne visi, o po 3. Bet čia, manau, šitą dalyką pasižiūrėsim mes, kai Krabą Žudiką susirinksim. Prisiruošiau vieną tokį fiksiuką padarytą 30-ui, kas liečia kuro baką, alsuoklį, žodžiu. Tai dalykas yra tas, aš tai biškį perdaręs alsuoklį bako, tiksliau sakant, jisai čia užsibaigė. Čia vat kažkur kabo, vat žarnelė šičia ir per ją alsuoja. Bet problema ta, kad pripilus pilną baką ar daugiau kaip būna, tai ant posūkio, kai suki į kairę pusę, reiškia visas benzas suvažiuoja į šičia ir per tą suoklį labai lengvai bėga. Nu, taip sakant, tykštelna. Tai biški ir smalas plauna, manau. Tai esmė tame, kad patobulinti sistemą šitą, manau, reikia. Sugalvojau jau kaip, labai ten paprastai realiai. Tai kažkokį bakelį pastatyti, kad turėtų kur benzas pasikaupt ant ten to kairio posūkio ir kai vėl važiuojam tiesiai arba į dešinę sukam, jisai iš to bakelio subėgtų atgal vėl į baką. Ir dar reikės padaryti stoperiuką, kad labai mažytą, reiškia, skylutę, per kurią alsuotų, kad labai lėtai tas benzas kauptųsi tam bakelį ir paskui jisai subėgtų ten vėl atgal. Tai žodžiu, nusimam šitą plasmasę ir ten bandysim kažką sukombinuoti. Taip pat šitą alsavimo žarną nuleisim, manau, žemiau, kad jinai tiesiog žemiau būtų, o ne čia plautų viską. Tai vat sėkmingai pamodinom taip į šitą bakelį. Čia kažkoks sankabos gal, bet esmė, kad jisai puikiai tinka dėl to, kad turi daug pertvarų, dar turi alsavimą integruotą čia kamštelyje. Tai, manau, bus idealu. Ir šitą daikčiuką pritvirtinsim prie šito plastikėlio. Tiesiog nereiktų kėbulėte nieko galvot, grėžiot ir kombinuot. Su ZTŠ pritemsim ir viskas. Aptikau tokią kaip ir galimai problemėlę. Aną kartą čia išleidinėjau kurą iš E30, tiesiog siurbliuką paleidau per kompą. Ir man nelabai patiko, kaip greitai jisai pompuoja tą kurą. Tai jeigu aktyvuojam siurbliuką, galim matyti, kad tokia tikrai gan vargana čiurkšlytė. Ir čia labai ant klaustuko ar pilnai gazą nuspaudus, jisai sugeba slėgį palaikyti reilę. Tai žodžiu, turim čia EKM6 3 litrio benzo siurbliuką. Principė, tai jisai eina nuo 1,6 iki 3 litrų, bent jau duoda katalogas 150 litrų per minutę. Čia, kur yra dabar, tai man atrodo restauruotas originalus siurbliukas, bet ten neaišku, kas ten į vidų sudėta, tiesiog jis restauruotas. Neaišku, kaip jis ten laiko, neaišku, kaip jis ten buvo restauruotas. Veikt veikia, bet našumas man nelabai patinka. Tai bandysim įmest šitą ir pažiūrėsim, kiek turėsim vizualaus prie augio. Nes šitam setupui gal, tarkim, ir čia tipo užtenka to kuro, nors čia irgi klaustukas, bet kai įdėsim tą Krabą Žudiką, tai tada tikrai truks, manau. Už tai reikia pasiruošti ir šiaip, aišku, sutvarkyti sistemą, kad jinai būtų be jokių klaustukų. Tai išimsim siurbliuką iš šito rėmelio, nes rėmelio man nereikia, čia tiesiog KM6 bako dalykas yra. Man tik tai pačio siurbliuko reikia. Ir labai tinkamas yra filtriukas, kuris lankstosi į visas pusės, niekur nieks nėra kietas kažkoks. Per tą ankštą skylutę E30 bako labai puikiai pralys. Siurbliukas ištrauktas senasis, per kokį centimetrą didesnis reikalas. Nu, blogiau tikrai nebus. Gerai, kad jis nėra storesnis, nes storesnio tai net neįgrūstum. Dar ko buvau maloniai nustebintas iš tikro, tai šitą vat kur indą tokį padariau, kad net ir iškotų benzas. Visiškai nieko jis nepradėjo ir trupėti ar kažkas, tai minkštutis, o viską įsitraukiau aš ten jį iš bako. Tai jisai, žodžiu, dugne tiesiog įdėtas yra ten, kur matosi tas toks kaip indelis padarytas. Tiesiog, kad iš jo tai labai lengvai ištereškuoja benzas, pabėga, o su šito pagalba realiai pasiteisino 100 milijonų 10 tūkstančių procentų. Nes realiai bandžiau išvažinėti baką iki pat galo. Tai važiuodamas, ta prasme, jau nebuvo taip, kad ant posūkių dinginėja benzinas, ten atsijunginėja variklis ar panašiai. Iki pat galo tiesiog pradėjau jau paskui jau gesinėti, tiesiog tiesiai važiuojant. Problema biški yra dar, kad jisai plūduriuoja vandenį, nu, ne vandenį, o benzinę, šiuo atveju etanolyje. Tai reikės išvaryti, ištraukti visą benzą ir tada įmesim jį atgal, ten užspausim su kuro siurbliuku, taip kaip ir prieš tai buvo. Nestaliuota. Dėsim į baką žiūrėti, koks performansas. Žiūrim, ką turim. O, kitas reikalas. Kaip įdomiai gražu buvo žiūrėti, kaip visą benzą nuo dugno sutraukė. Ta prasme, visiškai nusėdau kuras ant akių, išsausiau filtriukas ir tik tada pradėjau orą traukti ir užsigazavau. Esmė, kad idealiai atstumas čia sumatavęs, žodžiu, šaunuolis aš. Dar ten kelios dendrukės kažkokios šiukšlytės mėtos, tai išvalysim kažkaip, tai surinksim. Kišim šitą dalyką ir dėsim atgal siurbliuką, viską surinksim. Na kągi, važiuojam su E30 čia į Classic Ghost Camping tiesiog pačilint, pasikepti dešrelių ir panašiai. Va su šito E21 kartu. Realiai su šitu žmogum mes baigė 12 klasių tuo pačiu metu. Ir aš kada tada, kai baiginėjau, tai buvau užsiminęs, kad aš E30 restauruoju. Ir jisai buvo užsiminęs, kad svajoja apie E21. Abu įgyvendinę savo svajonėlės. Ir dabar varom. Kartas nuo karto kažkur išlėkiam, pralėkiam. Ką dar galiu papasakot dėl E30, tai jisai vis dar vibruoja nuo 100. Realiai nieko aš dėl to ir nedariau. Tiesiog reikia pabandyti kitus ratus užmest. Tai manau, kažkada pribręs reikės užsakyti pinigėlių užkalpus. E30 yra geriausiai skambanti mašina, kokią esu turėjęs. Ir iš variklio girdisi pareina, iš ITB garsiukas, toksai charakteriukas, išmetimas irgi žiauriai gražiai skamba man. Androidas viską supranti veikia tvarkingai, šiaip irgi visai patenkintas kaip iš čia atrodo, jis sukomponavo. Audio sistemą dar reikia irgi pasijungti, tai reiškia reikia įsidėti kaip galvojau, aš planavau tą stiprintuvą, kalonėlės. Tai ši čia nežinau, iš priekio tikrai žemų nepareis, bet tiesiog sudėti kažką padoraus reikės. Čia iš šnipštų pasikomponuosim. Gale, aišku, ten į palangę, tai gali į palangę, manau, reikės kažką tais, kažkaip galbūt palikti originales tas vietas kolonėlių, ta prasme, ten negadint kažko, reiškia, paslėpti ir įdėti į bagažinę, kad bagažiniai būtų įsikišę, tik tais, jo, reikės kažkada irgi pagalvoti šitą dalyką, tik tais, nežinau, kažko reikia protingesnio sulaukti, kas galėtų padėti protingai suprojektuotą dalyką, kaip sakant. Kažkokią turiu idėją, bet ar jinai veikia, tai, žodžiu, bandymų keliu nelabai noriu čia daryti. Čia dar reikia gaugės tas išimti, visai, manau, išimsim, nes viską čia dabar matom ir dar daugiau. Na kągi, šiek tiek change of plans, E21 iš paskos, na ir turime čia dar 2 Z-kės, žodžiu, biškį pavėlavom į vakarėlį, tai dabar planas toks tiesiog pasivažinėti keliukais. Principė grįžti atgal į Kauną, bet nėra taip jau blogai galbūt. Tiesiog vidury baltos dienos kupinė Audi prisijungi. Lemba geras bairiukas čia su ta Audi, tai tiesiog ten pasirodo seniokas mašinų, turi ten ne vieną detalių visų užkaupęs ten senų mašinų irgi, pasistatęs angarą tiesiog atskirą ten, nu žodžiu, sūnus ten turi E21 tokį kaip ignuot ir kas yra labiausiai nurauta, tai kad Ignas to dėdelio sūnui yra, nu jie kaip ir apsitarė ten parduoti spiruoklius ten tiesiog, tai tiesiog susitiko random ir žodžiu ten, tai va, pabazarinom, pasipasakojo, beje aptarėjom E30 gedimėlį tokį, esmė, kad vairo stiprintuvas pradėjo leisti kisti, tiksliau sakant, vairo kolonėlį pro dešinį štoką, tiesiog. Žiūrim balutį, ta prasme galvoju paskutinį mašiną, kuri gali leisti Apple, tai mano, nes nu tiesiog ten viskas perinkta. Bet pasirodo, prašau, reiškia, žodžiu, manoji apsisisiojo stiprintuvo skysčiu, tai pasiėmiau iš kolonkės dar atsargų ir kol kas bandau važiuoti, kol jeigu, nu, nepradės ten belekai varyti, tai reiks lupt kolonkę, aš turbūt restauruoti, nes tom naudotom, nu tiesiog čia įsidėjęs aš buvau naudota. Iš KM6 viskas buvo gerai, va dabar jau negerai. Tokie dalykai. Turime tokį įdomesnį variantą. Čia reiškia, turim krabo 2,5 galvas. Na gerai, galva ir šeštadalį galvos. Tai čia yra originali BMW galvutė, tiksliau jos dalis, o čia yra BMW galvutės kopija. Nežinau, čia rašau KS firma, ten kažkokį tai modelį, bet per Google nieko neina surasti. Bet iš esmės aš įtariu, čia lygiai tas pats kaip žodžiu tą galvutį, kur parašyta ekrane, nes dabar užkrito, aišku. Tai principe jos iš gamyklos, nu, kaip ir skaitosi pakaitalas, tai 2,5 galvai, bet jos neperformina pilnos galiaus, nes yra portai tokie nesistengta padaryti, kad jie dirbtų normaliai. Ir dabar mes tą ir apžvelgsim, pažiūrėsim, kuo skiriasi. Tai čia turim originalų portuką, ir matom, viskas yra gražu, vožtuvo įvorės, tas toksai vat praskyrimas orui prasitėse gražiai iki pat viršaus čia, nėra kažkokių tai staigių posūkių, kampų, aštrių ir panašiai. Einam į šitą. Tai nežinau kaip matosi, bet iš karto, kad yra siaura ir taip pat aštrūs kampai iš karto matosi, čia du, čia taip pat įvorės tas perskirimas oro, aina, žymiai trumpesnis ir pats portas yra siauresnis. Čia tiesiog, aišku, va taip pažiūrėjus, žymiai gražesnis portas, gražiau padarytas negu šitas. Tai iš gamyklos originali galva performina geriau negu šita. Pasižiūrim, kaip atrodo iš vožtuvo pusės, tai čia vėlgi originali galvutė, originalus portas BMW ir matom, kad yra visai gražu, šiek tiek labai nedaug yra kažkokių vadu aštrus kampukelį, vadinamas short turnas, šita vieta su pirštu braukiant šiek tiek jaučiasi kampukas, bet jisai pakankamai dar neblogas, o įman šitą galvutę, aišku per kamerą tai nesimato, bet čia yra beveik 9 laipsnių kampas tiesiog. Tai čia yra vien šitas jau labai blogai. Tada turim pačią ertmę, kur oras keičia kryptį, reiškia jisai ateina čia ir pakeičia kryptį ties vožtuvo įvorę, galima sakyti. Tai ties ta posūkio vieta turi būti didesnė ertmė negu pats portas, kad reiškia oras ateidamas kažkokiu greičiu galėtų sulėtėti ir padaryti posūkį lygiai taip pat kaip ir su mašina į posūkį važiavus. Tai čia yra pakankamai didelis dalykas, kur man užkrito žodis. Man čia nelabai gerai užkrenta žodžiai. O čia pažiūrėjus yra susiaurinta, realiai, ta prasme, net neįsiplečia iš tų vožtuvo lizdo. Per šitą pusę žiūrint iš karto siaurėja, kas yra labai blogai. Tai iš tikrųjų esu skaitęs internete, kad va šitos galvos, kur su prastesniais portais, jos turi daugiau potencialo, jeigu jas išportini. Nes, pavyzdžiui, žiūrint čia, tai šito porto yra labai nemažai čia išportinta, nu, reiškia, toj vietoj, vat, dugne. Ir kai kas sako, kad tai yra negerai. Šičia žiūrint, čia yra daugiau mėsos ir galima, reiškia, nu, tiesiog nebūtinai taip į gilį varyti. Čia praktiškai lygus kelias eina į portų. Taip, jeigu pirštą braukė, o šičia, tai įkrenta pirštas ir tada eina į portą. Tai už tai galbūt šita galvutė turi daugiau potencialo, jeigu ją išportini teisingai, bet neportinta faktas, kad jinai prasčiau performuoja. Išmetimo portas tai irgi čia daug aštrių kampų visokių, originalus žymiai dailesnis, irgi nėra idealus, yra čia aštrus kampukas toksai, bet palyginus su šitu, tai čia yra netgi du tie aštrus kampai, tiesiog puf, puf, puf. Šonuose taip pat irgi matom ten aštrių kampų visokių yra. Faktas, kad palyginsim mes srautus šitų portų, kaip jie performina, taip kaip yra su tuo mano flow benchu homemediniu. Toks vat įdomus dalykas. O šiaip tai jo, dabar yra ta stadija, kai jau reikėtų man pradėti bandymus su portais, nu, kitaip sakant, ir pradėsim mes tos bandymus su portais, nes velenėlis užsakytas. Švedai gamina, žodžiu, veleną, per gerą mėnesį laiko turėtų iškepti jį, tada išsiųsti iš Australijos tuos koromiusus rollerius ir visus kitus žaisliukus, kas susiję su tuo. Ir jo, žodžiu, turėsim tada visas dalis, ko reikia surinkti varikliui. Esmė tai dabar didžiausias dalykas yra išsispręsti man su galva. Su portais maks ką galima padaryti. Taip pat pakonsultavo tas žmogus, kur, nu, reiškia, kur užsakinėjom visus tos velenėlius viską, kaip reikia portinti, kurios vietos yra tos, kurias liesti reikia, kurių nereikia. Tai šiek tiek irgi apšvietė, šiek tiek pasitikėjimų įgavom, imsimės, žiūrėsim, bandysim. Baigėme testukus, protestavom realiai 3 galvas, vieną galvą tą, kur iš pat pradžių mes testavom ir čia buvom susirašę. Tiesiog pasitikrint, ar rezultatai kartojasi, nekinta ir galima pasitikėti šitų mano aparatų. Tada protestavom šitą gabalą ir tada šitą KS. Na, rezultatai, sakyčiau, tokie kokie ir buvo numatyti. Principe, čia tie yra mažiukai skaičiukai mano surašyti, kur jau skaitytas rezultatas atminusavus paklaidą, tai paklaida tai yra atmosferos slėgio pokyčiai. Kas 3 valandas aš tą matavimą dariau per visus šitus dalykus ir gan nemažai pasikeitė tas atmosferos slėgis, nu, ta prasme, gal nes nedaug pasikeitė, bet sensorius jaučia ir, žodžiu, pirmas mano buvo skaičius parašytas, koks atmosferos slėgio voltažas ir paskui jau matuojam ir tą atmosferos slėgį atminusuojam ir gaunam rezultatą. Tai principė taip. Pirmiausia, dabar čia turim tą seną galvutę, su kuria iš pradžių dariau testus, čia kur visus rašyti yra. Tai čia yra jos įsirbimo portas, čia yra išmetimo portas. Ir čia tie mažiukai skaičiukai, tai va čia visi matavimai kiek lifto. 2,5 mm, 5 mm, 7,5 mm, 10 ir 12,5. Kiekvienu vožtuvo pakėlimu, kiek reiškia voltažo jisai ten darė ir finalio rezultatas, tai sakykime, šitam mano matavime galima vadinti pasipriešinimo taškai. Kuo daugiau taškų, tai reiškia, tuo didesnis pasipriešinimas, tuo yra blogiau. Prie mažo lifto, aišku, didelis pasipriešinimas, taškų yra daugiau, prie didelio lifto taškų yra mažiau, nes tiesiog mažiau priešinasi ir jeigu geresnis rautas, tai mažiau ir taškų. Tai reiškia, kuo mažiau taškų, tuo yra geriau. Ir turime čia, žodžiu, tą pirmą galvutę. Tai principė čia kiekvieną atskirai neapsimoka žiūrėti, tiesiog iš karto lyginam. Čia yra įsirbimo portas tos senos galvos, kur pradėjom su tuo testus. Čia yra išpjautos galvos tos, šitos vat. Ir čia yra KS. Visi čia yra įsirbimo portai. Pravertas vožtuvas 2,5 mm. Mūsų bazinė galvutė turi 281 tašką. Ir išpjova, kur principė tokia pati galvutė, tik tai ten, nu, kitų metų gaminta, bet irgi BMW. Abi originalius. 281, 270. Tai toks skirtumas, sakykime, čia yra normalu tarp galvučių. Tada pasiimam KS galvutę ir KS galvutė turi 287. Šiek tiek daugiau, sakykime, šiek tiek blogiau galbūt, bet kadangi čia 10 taškų skiriasi, tai, sakykime, čia nieko nereiškia. Žiūrim toliau. 5 mm, 111, 103. Vėlgi nėra didelio skirtumo. Pažiūrėjus į KS galvutę, vėlgi jinai šiek tiek blogiau pasirodo. Toliau žiūrim 7,5 mm, vėlgi jinai šiek tiek blogiau pasirodo, bet paklaidą vertinant, irgi, sakykime, nejuntamas skirtumas ties 5 milais. Imam 7,5 milo, čia turim šiam 2, čia 58, vėlgi skirtumas netgi mažėja. Čia turim 89, o čia yra skirtumėlis kaip reikalas. Nuo 7,5 milo, reiškia, tiksliau, nuo 5 mm didėjant vožtuvo pradarimui matom KS galvutės stiprų atsilikimą 8,9 ir čia apie 60. Toliau žiūrim 10 mm, originalios BMW galvutės 49 ir 45, vėlgi nėra didelis skirtumas. KS galvutė 86, galima sakyti, jau baigėsi jos srautas ir jinai užstrigo, didėja liftas, bet nedidėja srautas praktiškai. Na ir dar 12,5 mm, tai čia kem 6, čia kem 3. Irgi nėra, kad labai nedaug pagerėjo srautas už to vietoj, tai reiškia, portas riboja tą srautą, bet kadangi velenėlis greičiausiai tiek net nekelia. Ir KS pažiūrėjus irgi vos kažkiek pagerėjo, bet esmė, kad jau viskas. Tai įsirbimo portas yra tikrai prastesnis ir nenuostabu, kad prasčiau važiuoja. Einam prie išmetimo. Taigi išmetimas 2,5 milai pakilimas. BMW originalius galvutės 340 ir 355. Tai skirtumas toks kaip ir biški yra, kaip ir nėra. Ai, bet o ši čia, man atrodo, yra short turnas sušvelnintas, o ši čia nešvelninta, nieks nemodinta. Tai gali būti, kad dar šita už tai geriau performina šiek tiek. Bet reiškia, nėra irgi didelis skirtumas. KS galvutė vėlgi išmetimas visai žymiai prasčiau performina. Turi daugiau blogųjų taškų. 396, kai BMW turi apie 350. 5 mm, 109 ir 107. KS ties 5 mm, sakykime, pasiveja ir tokiu pačiu rezultatu važiuoja kaip ir originalios BMW. Toliau važiuojam 7,5 mm, 101, 98. Praktiškai apie 100. KS 108, tai šiek tiek vėl prastėja rezultatas. 10 mm, 80 ir 79, tas pats praktiškai KS 102. vėlgi prastėja rezultatai ir portas matosi, kad užsidaro. 12,5 mm, BMW 7.2, čia identiškai buvo, ir KS 9.8, tai žodžiu, vėlgi matom, kad portas užsidarė. Jau sakant, riboja reikalus. Patvirtinom teoriją, kad KS už šitą galvutį yra užglušinta iš gamyklos.